jos neįveiksi. Reikia derėtis. Derėtis. Derėtis su priešu, kuris ateina mūsų naikinti. Negalim. Не было бы тоже Радзивилл без Великого Księstwa, ani не было бы Великого Księstwa без Радзивилл. Vykdavo senato posėdžiai ir ateidavo pavėlavęs Radvila Juodasis, valdovas atsistodavo su juo pasisveikinti. Also dieser Harnisch entspricht heute Luxusautos wie eben Rolls-Royce oder Ferrari. Hier will ein Träger zeigen, wie reich er ist.